Sveikinam su Juozapu ir Genovaitė. Juozapas jau anksčiau truputėlį mes jo 10 metų paminėjom, buvo per Joninės. O manytė prieš 2 dienas, 22 dieną. Bet sako, kad praeitis siejasi su dabartimi ir ateitimi, bendruomeniškumu ir meilė. Taigi kiek mes esam bendruomeniški, kiek mylim vieni kitus, tiek mes galim būti laimingi ir saugus. O šitą meilę, pripažinsite turbūt, kad siejo mūsų visus, ta didelė meilė, Genovaitė su Juozapu. Jie visada jūsų laukia. Bet kada, ar pranešė, ar nepranešė, visada, visada atrasdavo vietos savo namuose. Aš prisimenu mamytę, kuri priimdavo elgetas, prisimenu jaunus žmonės, kurie buvo tiesiog praradę viltį gyventi. Mūsų mažytė trobelė, tai ne toj, kur dabar. Tai mažutė trobelytė buvo ant Balčios kranto. Vienas kambarėlis ir plūktinės, aš ją dar prisimenu. Taigi, mėlėjai, ta praeitis tegul sieja mus visus ir ta meilė į ateitį. Aš labai esu laiminga matydama jaunus žmonės. Vadinasi, jų gyvenimas yra prasmingas. Taip, prašau būdėti. Surinkau visas spanguolės ant linguojančio raisto liūno. Visas surinkau, baltas, žalias, raudonas ir saujom į burną. Girdėjau, kaip gazdino. Bus taip rūkštu, kad sutrauks visą giminę. Dieve, aš dar ne tą sukramtyčiau, kad tik sutrauktų. Ačiū, mėlyje. Ačiū, dar. Taip, o mums tiesiog prasmingai tą minutę dar prie šito kapelio praleisti. Nijolė su Gerimantu. Ir Gerimantas. Šventai Marija Dievo, namo atyra, elskirnas nusimėlis, nebegirbus mirties. Stalo vakare. Prieš vienintelė taurė. Jis sukasi ratu, primindama kartu, kad mums mažai, bet mes kartu. Pabėgome nuo žodžių ir darbų,
ir laukiam savo laimės valandų. Akimirkų žavių, saulėlydžio spalvų, ramių bičiuliškų kalbų. Už strasto giesmę ir už skrasdėlių namus, už žirgus upėj ir už bėgančius metus, už tai, kad nieko naujo ir kitaip nebus. Taurė šilai bus, taurė šilai bus. O už ryto saulė vėja gaivų iš laukų, už juoką skambu jos suaugusių vaikų, už mirusius, už mūsų priešus ir draugus. Taurė šilai bus, taurė šilai bus, kad bėgtų dienos kaip margi drugiai. Tik savo vaikus, tik savo vaikus. O jūs vaikai tai darykit, kaip neselis daro. O jūs vaikai tai darykit, kaip neselis daro. Šiandien reikia parodyti, kaip savo žmogų myli, kaip šešius mėnesius nebatai. Aš tai, pavyzdžiui, kai sugrįžęs iš jūros po šešių mėnesių, taip pamylėdavau savo Stasytę. Dabar kada su? Išrinkit Jurgelį kitą. Dabar kam? Aš. Surasti žmogų, kuris yra viskom patenkins. Ir panešiuoti jo marškinius. Karalis sako,
Čia vaikas, aš toj pat surasiu, nes krūvas mano visokiausių, ten grafų, visokių ministrų, ten laimingi, turi gražią šeimas, taigi nu jis duos man kokius marškinius, jeigu bus įskalbti, nu ir tos panešės, jeigu ir neskalbti. Eina pas vienus, o vienam kažkas, dukra reikia ištekinti, trūksta pinigų, pas kitą tenai prasidėjo baudžiauninkų kažkokie sukilimai, pas nežina, visų rūpeščiai, nu nei vieno patenkinimo. Persirengė karalius paprastais rūbais, eina per savo karalystę, žiūri iš priekį, kad važiuoja kažkoks žmogelis su arkliu. Ką dainuoja patenkinimo, taip kaip mes, dainuoja visokias dainas apie medžius, apie ten raganas, apie dar kažką. Tai garklys tik tai, o, su įgagoj, krent ir nudvesi. Žmogelis iššok iš tos visos savo brikos, apkabina arklį per kaklą, pabučiuoja, sako, gerai tu man draugė tarnavai, ačiū tau, eik dabar į arklių rojų. Ir pasiima savo mažą mantelę ir drožia toliau dainuodamas. Karalius jį sustabdo ir sako, tai kur tu čia dabar džiaugies, taigi tavo arklys, va, padvesė. Jis sako, nu tai žinai, kad aš esu viskom patenkins, visą toks buvau. O, tu sakė, esi viskom patenkins, a tu negali man duot panešiot savo marškinius. Žmogelis praskleisi per miegą, sako, ai, kad aš neturiu marškinių. Tai va, čia tokia pasaka apie viskom patenkintą, kuris marškinių neturi. O, tai anas jau apkabinti dviesią galėjom, bet paskui radom, kur šešinių kabinom. Susigrodėm pečiais, nusipaikslavom ir sukūrėm dainą. Keturi. Va. O kas keturi? Tai va, ta daina mūsų būtų tokia. Dainuoja visi, įsižiokit nors. Vienas, du, trys. Žemė kinčialios, o žemai žalios. Ąžalai žalios, žemė Lietuvos, nors esi maža, balčiai lėlės, balčias jau gal, tai tokia širdis, žemė Lietuvos, ąžalai žalios. Gimtinė esi, mėlynas Nemuno vingi. Tau aš dėkingas esu, už savo skausmą ir viltį. Baltijos jūra lengvai, supa svajonių laivelį. O tarp žalių ežerų, stovi malūnas prie kelio. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšinios. Tas skubėkim gyventi, nes prabėgs nebegrįžta. Skubėkime džiaugtis, vai prabėgs nebegrįž jos. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšinios. Čia aš gimiau ir jaučiau metų prasmingą lėkimą. Čia su visais dainavau, koks aš gražus ir laimingas. Akas mergelė, mergelė, ar nematei žirgelio, žirgelio? Ar nematei žirgelio, žirgelio? Dvareli, dvareli, savo
tėvo dvarelį.